Kaip matot, profesorė, aš viską parengiau, net medikamentus ir donoro kraują. Geriau būtų viskam pasiruošus. Kameros įrengtos visam name? Taip, ponė. Tai gali praversti. Klausyk, jei kuri mūsų gražuolių sugalvotų išsimaudyti duše, kokį mygtuką spausti, kad rodytų stambių planų? Va šitą. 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 Atsiprašau, profesoriau, jūsų svečiai jau renkasi. Netrukus patieksiu vakarienę. Ačiū, kreivarankė. Aš beje prižiūrėtojas. O kokie šaunus riedučiai. Važinėkite atsargiai, kad griūdamas kojos nenusilauštumėt. Jokinga, labai jokinga. Ploju tamstai dviem rankam. Akį jūs toks malonus. Gal paplotumėt atsistojęs? Pakelkit mane už rankos. Aš suprantu, kur sukat. Kažkur esu tamsta matęs. Jūs kartais nešokėjęs? Pabučiok mane subinę. Man regis dabar protingiausia bus išeiti iš čia ir... imti ir išeiti.